Tai štai baigėsi mūsų atostogos San Franciske. Šiandieną išjudame link Sietlo. Tai laukia 2 dienos automobiliu ir beveik 1000 mylių ilga kelionė. O dabar pakuojamės daiktus ir į ilgąjį kelią. Labai ilgai. Aš nuoširdžiai manau, kad kelionėje trūksta vieno dalyko. Žiūrėk, koks jis mielas galėtų kartu važiuoti su mumis. Aš jį pasodinčiau ant galinės sėdynės, jis dairytųsi. Gal reik paimti? Visi daiktai supakuoti, esam pasiruošę važiuoti ir tuoj startuosim į naują nuotykį. Pervažiavome San Francisco žymųjį Golden Gate Bridge. Dabar bandysime surasti parkavimo vietą, kad nufilmuoti viską iš šonų ir gal net jo pasivaikščiot. Prasėjom Golden Gate Bridge'u, kuris, jeigu atvirai, tai yra absoliutinė sąmonė. Nes net man, nieko nesuprantančiam apie urbanistinį planavimą, nešautų į galvą paleisti automobilius, pešiuosius ir dviratininkus visus per vieną populiariausių tiltų pasaulyje. Tai va, tai rezultate yra tiesiog, kad yra milžiniškas eismas, yra tiek automobilių, tiek dviračių ir visi jie dalinasi tuo pačiu lopinėliu. Tai yra pavojinga, tai yra neįdomu, tai yra triukšminga ir tai yra absurdas. Tiek yra absurdas leisti dviračius ir pėsčiuosius tuo pačiu siauru takeliu, kai dviratininkai laksto tenai, nežinau, 30 km per valandą. Tai čia yra kažkoks disonansas truputėlį, nes kai kurie dviratininkai, mano manimu, iš viso neturėtų sėdėti ant tų dviračių, nes jie vos ant jų pasėdė ir vinguriuoja per visą juostą, tai jo, čia toks accident waiting to happen, taip sakant. Tai va, o dabar mes važiuojame link Redwood kažkokio tai nacionalinio parko, nežinau, ar mes jį šiandien privažiuosime, jeigu privažiuosim, tai eisim dar gal pasivaikščioti, jeigu bus laiko, jeigu neprivažiuosime, nu tai tada galbūt privažiuosim rytoj. Šiandienos planas yra tiesiog pasistumėti arčiau Sietlo ir idealiuoju atveju įveikti pusę maršrutą. Antras kempingas yra pilnas, turbūt čia susijęs su to, kad šiandien yra penktadienis. Tai privažiavome šiek tiek prie paplūdimo, einam dabar pasivaikščiot, pasižiūrėsim, kaip viskas atrodo. Ir gražus vandenynas, labai gaila, kad negalėsim čia nakvoti. Ar pabandysim nuvažiuoti į kempingą, nors ir stovi ženklas, kad full, nu, bet gal netyčia, gal pasiseks.
Atvažiavom į campsite, sakė, visas campsite yra užimtas, bet yra tokia overflow dalis. Tai yra, kai visas campsite pilnas, yra palikta pievutė, kur gali va tokie kaip mes durneliai atvažiavę paskutinę minutę pasistatyti palapinę. Tai bandysim dar padaryti, tiesiog pievutį pasistatysim ir per nakvoje įdėsim toliau. O dar, okay, saulėlydis, gal. Jeigu bus gražus ir jeigu neapgaubs debesis ir jeigu nenusileis saulė, kol Algirdas šneka. Palapinę pasistatėme, lekiame į paplūdimį žiūrėti saulėlydžio. Saulė matosi, tačiau jinai dėja leidžiasi į debesį, tai greičiausiai nelabai ką mes ten pamatysim. Bet ką gali žinoti, su ta gamta taip jau būna, kad kaip ir su kempingais, kurie yra full, kad staiga atsiranda vieta, tai gal ir su gamta bus taip, kad staiga prasiskleis vienas debesis ir išlys saulės spinduliai. Neleisiu tau šį kartą pasisakyti pirmam, nesakysiu aš. Čia yra pasakiškai gražu, antie gražu, kad net protų nesuvokiama, kaip gražu. Čia yra rūkas ir jis taip pamažu juda ir pamažu atsiveria kalnai ir kosmosas. Ja, aš šiaip norėjau pasakyti, kad tiesiog atėjom palydėti saulės, bet saulės nepamatėm. Vis dėlto debesis užgaubė dangų ir ta saulytė pasislėpė nuo mūsų. Tai vis dėlto būsime keliavę Kalifornijoje ir nematę nei vieno saulėlydžio, gaila, bet aš manau matėme tikrai užtektinai, kad galėtume sakyti, jog pamatėme daug. Pasirodo ir Kalifornijoje lyja lietus. Šiandien prabūdome nuo lietaus barbenimo į palapinę. Dabar yra beveik 8 ryto, tai greitai pakuosimės ir važiuosime iš čia ir tikėsimės, kad privažiuosim kažką, kur yra sausiau ir šilčiau. Vakar buvo 36 laipsniai, šiuo metu yra apie 15. Nu, tokie kontrastai. Taip. Labas rytas. Labas. Don't say darling, 'cause you'll fake it. Don't hide the tears, 'cause I know you're breaking. All this love and all this pain you've given. All this love and all this pain. Bring them from another world. Another tear just burst from the side of your eye. And I know what you're saying, and I know. Šiandien visa diena praėjo kelyje. Turbūt važiuojam jau kokią 6 valandą ar 7 valandą. Pravažiavome, išvažiavom pirmiausia iš Kalifornijos, tada pravažiavom visą Oregono valstiją ir ką tik įvažiavome į Vašingtono valstiją. Mums dar lieka apie 15 minučių iki kažkokios stovyklavietės. Pasižiūrėsim, kas ten per stovyklavietę, ar ten tikrai galima nakvoti. Ir jeigu galima, tai turbūt stosim. Nes šiaip esam pavargę ir norėtųsi pasilsėti. Važiavome į campsite, labai fainas campsite'as, tik tai vienintelė problema, kad miškas žiauriai šlapęs ir viskas yra čia šlapę, bet jeigu būtų gražesnis oras, tai būtų tikrai tobula vieta. Nepaisant to, apsistojame, įsikūrėme, pavalgėm vakarienę ir dabar laukiame, kol parko rangeris vardu Seidžas atneš mums lašišos.
Seižas yra bičialis, su kuriuo aš susipažinau ir praplepėjau kiek valandų? Pusantros minimum valandos. Aš spėjau pastatyti palapinę, išvirti valgyt, dar pratemti laiko, pagulėti hamakę, nueiti Algirdui pasakyti, kad dar liko 10 minučių ir viskas, kitaip aš vakarieniausiu viena. Nu, beveik spėjau ateiti. Ir pusantros valandos praėjo minimum. Jo, šiaip žiauriai fainas vaikinukas. Padiskutavom apie viską turbūt, net nežinočiau apie ką papasakoti, nes iš tikrųjų tai nuo politikos iki kelionių, iki žodžių, iki visko. Tai va, tai žiauriai faina pažintis, o dabar laukiame skanėsto. At her restaurant would cost $155. What? So, the cider's really good too. The beer is, it's okay, but the rest is pretty good. So yeah, if you don't want to drink the wine, just bring it back, bring the corkscrew back.